yra modelis, dalyvavo Statkauskaitės apatinį demonstravime, jeigu jie ten pastebėjote. Žodžiu. Klausau. Alio. Klausau. Sveikas, čia Absenta. Taip. Žinai, kas skambina? Nu, ne. Klausyk, aš... Tu buvai Statkauskaitės demonstravime, taip, ne? Taip, buvau. Ir... Po to buvai užėjusi į koncertą? Sau? Taip. Taip. Ir, žodžiu, žiūri, norėčiau su tim susitikti. Na, mes pažįstame plomai. Kol kas dar ne. Na, žinok, naujų pažinčių tikrai neieško. Iš kur numerį turi? Man davė tavo... Tu esi berods iš Supermodels agentūros, ne? Aha. O tai kokiu tikslu susipažinti? Kavos? Nu, nežinau, nežinau. Aš... Tu rimtai net pažįsti, kas čia skambina? Nu, ne. Nu, ką padarysi tada? Aš tiesiog galvojau, gal... Galvoji ką? Aš galvau, kad gal po mano koncerto tu mane atpažinsi bent jau. Kad ne. Gerai, žiūrėk, tai kada aš tavęs galiu atvažiuoti pasiimti? Tai visų pirma, su kuo aš nieko nežinau. Tikrai neatpažįsti? Tikrai ne. Egis čia. Nu koks? Žinai, tai jie nebendravo su tavim visiškai. Man pasirodė, kad tu su manim bendravai tada, kai tu ėjai tuo podimu. Aha. Ir, žinai ką, jeigu tu nori pamatyti, kas per regis, aš susitinkam ir pamatys. Nu, nežinau, žinok, nelabai leisiu tokias avantiūras. Čia nėra avantiūra, tu nevaikštai pasimatymus, ar tu vadini pasimatymus avantiūromis? Galbūt, nes vis dėlto draugauju su vaikinu. Aš irgi. Su vaikinu. Bairis. Tai gali draugaut, man tai, žinok, viskas tvarkoja. Aš nepavydėsiu tavęs tavo vaikinui. Nežinau, man panašu į kažkokius pastus. Ką tokį? Nežinau, kažkokia išmonė nesumaninga. Kas? Nu, nežinau, pasimetęs aš. Tai klausyk, tai dabar ką veikia? Dabar? Taip. Grįžau namo ką tik. Tai tvarkoj, tai aš sakyk, kur tave pasiimti ir aš tave pasiimsiu. Ne, kad dar turiu ką veikti. Rytoj man vis dėlto į mokyklą. Dabar jau turi ką veikti, taip. Tai aš nesakiau, kad neturiu. Tai dabar jau turi ką veikti. Nu, tai ir turėjau. Tai kada tave pasiimti? Nu, tikrai ne šiandien. Klausyk, ko tu tada tu man skambini? Aš? Nes jeigu tu nori susipažinti, tvarkoj, bet, nu, tu prasme, tu man skambini ir aš nežinau netgi. Aha. Nu, ne, nugi neskambino. Tai kaip mes kalbamės tada, jeigu tu man neskambini? Tai tu man paskambinai. Aš neturiu tavo telefoną. Aš irgi tavo telefoną neturiu. Tai iš kur aš galiu, kas čia vyksta? Ką? Tai kas čia vyksta tada, jeigu... Kas? Kaip čia? Na, ne, jo, kauk tai čia, iš manęs nežinau, aš to tikrai neskambinu. Tai kaip? Tai kodėl tada aš su tavim kalbu, jeigu tu man neskambinai? Tai, o kodėl pokalbio pradžioj tu sakei, kad... O, ar čia Absenta, o, gavau iš Supermodels numerį, ar what up? Kas? Nu, nežinau, bandai mane atsigauti, nepragausi.
Kas čia, kai, koks tavo vardas? Nu, Absenta, taip. Tebūnė. Ha, jėkingas vardas. Gražus, tai, nesiginčiai, gražus. Tai, man irgi. Tai, ką? Aš nesuprantu, kas čia vyksta. Nu, aš irgi iš to visų nelabai suprantu. Tai, aš imk tu kalbėk, aš nu, nesuprantu, ko jinai man skambina. O kas šis? Ką? Palauk, egi pasitrauk. Alio? Nu, klausau. Kas šis skambina? Aš neskambinu. Ne, dabar asme, egi sakė, kad skambino, tai aš galiu su juo kalbėti, aš už jį kalbu visada šiaip. Nu, tai jūs užėgi ir pasakykit, ką jis nori iš manęs. A, jis tau skambino? Nu, taip. Nu, nes neskambino jis tau. Aš irgi niekam neskambinu. Palauk, jis pasitrauk. Tu kas tokia esi? Na, koks skirtumas, jeigu jis man skambina, tai jis žinot, kas aš. Ne, jis tai ten negaliu skambinti. Nu, nesvarbu, tai tada ką aš. O čia gal ta mergaitė, kur norėjai, kad šoktų? Ne? Kas? Aš nelabai žinau. Nesvarbu. Nu, negaišinkit savo ir mano laiką. O tavo laikas labai brangus? Taip. Kiek tu už valandą nori? Aha. Oh my god, nu blava. Ne, aš rimtai klausiu, nu tai aš dirbu su tokiais žmonėm, tai aš noriu paklausti. Su tokiais. Nu, vat kaip tu. O kokie aš? Nu, už valandą, kiek nori, aš klausiu. Iš balsų sprendžiu, kad esi tokia, na... Na, jeigu tau aš panašiai tokia, tai kodėl tu dar su manim šneki? Aš sakau, tu šokėja. Nu, aš ne šokėja. A, aš galvoju, kad šokėja, nelabai supratau. Aš sakau, galbūt norėtum pašokti. Nu, ne, nenoriu. Supratau, nu tai atsiprašom, kad nežinau čia kažką, ar tu skambina, ar jis skambina, nežinau. Ne, aš neskambinu niekam, ir šis aš net nežinau, su kuo aš šneku. Su radistais. Taip ir galvoju, nu. Labas, Absenta. Labas. Kaip tavo geras vardas? Kaip Absenta fėjus tavo. Aš man atrodo, jau žinau, ką tavo tėvai veikia, kai tave pradėjo. Nu ir ką jie veikia, geria Absenta. Yeah! Klausyk, tave gal nemokamai Absento fėjas įleidžia. Nors ir taip nemokamai ten. Gal nemokamai. Visus nemokamai įleidžia. Jo, bet gal nemokamai koks nors būna kokteilis ar kažkas. Nu gal ne. Ne? Kaip tau sekas? Atsiprašom, kad sutrukdėme. Šiaip norėjom tave pajokaut, pralinksmint. Mhm. Įlysti tavo dušę. Jo, pastebėjau. Į dušę ir į apatinius. Ką? Ir į apatinius. Nu jo. Turi vaikiną? Turiu. Kiek draugaujat? 2 metus. Tai jau turėtų, žinai, pirmi metai yra gražiausiai, po to būna krizė. Jo, visą laiką, kaip sakė Begbede, pirmais metais yra baldai perkami, antrais perstumdami, trečiais išsidalinami. O klausyk, tu sakai vakar, sakai, kad tu eisi į mokyklą, kiek tu metų? 16. A, ne. Jo. Okei. Matkai. Tai nieko, labai gerai viskas. Kokia mokykla? Ką? Kokia mokykla lankai? Riešės gimnazija. Vytautas atsiuntė tavo numerį, tai čia gal tavo vaikinas? Tai aš žinojau, kad Vytautas vien kai pradėjot kamantinėti apie Stakauskaitę, nes jam žiūrį nepatiko, kad aš ten dalyvavau. Tai čia tavo vaikinas? Pavidusis. Matai. Ai va, kaip, čia vienas iš tų. Ai va, tai čia žodžiu Vytautai, aš tau duodu minusą, žinok, didžiulį, nes vat būna daug tokių, kurie skambina ir sako, davai, pažiūrėkit, ar mano mergina man ištikima. Tai čia tas paviduolis Vytautas. Jo. Ar jis labai pavidus? Aha. Eina savo. Jis avinas. Avinas? Aha. O pagal zodiaką kas? Irgi, sutapimas. Sutapimas, ar ne? Tai jūs susipykė dabar? Ne. Okay. Nu, greit būsit. O kiek kartų per 2 metus esi išdavus, Vytautą? Niekart. Keista. Aš pavyzdžiui, tavo vietoje aš tokį Vytautą tikrai išduočiau. O vyresnis Vytautas už tave? Jo. Tai jūs tokia vyresnė. Ai va, auginas jisai tave ir nenori, kad va, viskas aišku. Okay. Oh my god. Oh my god. O tu esi lenkaitė? Jo. Okei. Mes jau nemoku lenkiškai. Na tai. Lievas esu. Gerai, mergaitė, iki nebetrukdom tavęs. Ate. Ramaus vakaro. Čia. Iki.